šiandien žiniose. Uždaroji akcinė bendrovė Aukštaitijos vandenys ir toliau tęsia nuotekų ir vandentiekio tinklų plėtros programą. Pajudėjo laukiančiųjų dantų protezavimo eilė. Pasikeitė Lietuvos Respublikos statybos įstatymas. Uždaroji akcinė bendrovė Aukštaitijos vandenys ir toliau tęsia Panevėžio miesto ir rajono nuotekų ir vandentiekio tinklų plėtros projektą. Šiuo metu yra vykdomas antrasis etapas iš 4 būsimų. Pasak bendrovės generalinio direktoriaus, šiuose etapuose sunkiausia ne techninius darbus atlikti, o patiems gyventojams įrodyti, kad šito tikrai reikia ir kad įgyvendinus projektus nauda bus tikrai jaučiama. Dėl to žmonėms pasakyti ir įrodyti, kad gerą vandenį geriant, mažiau išlaidų darysi savo sveikatai gydyti, o gamtos neteršdamas paliksi Lietuvą ir ateinančiom kartom, kad būtų galima nebūti gėda, kad aš taip nugyvenau Lietuvą. Įgyvendinus pirmąjį Panevėžio miesto ir rajono nuotekų ir vandentiekio tinklų plėtros etapą, iš viso buvo paklota apie 20 km vandentiekio ir apie 17 km nuotekų tinklų. Sumontuota beveik 500 šulinėlių, įrengta 10 nuotekų perpumpavimo siurblių, 65 priešgaisriniai čiaupai. Tačiau pripažįstama, kad tiek miesto, tiek rajono gyventojai prieš vykdančios projektus reiškia savo nepasitenkinimą. Yra daug gyventojų, kurie eilę metų laukia tikrai kokybiško vandens ir jau yra pasijungę apie 50 gyventojų ir pilnai gali pasijungti dar virš 1000. Tai yra jau tokie sekantis etapai. Ir iš esmės visas miestas jau yra taip sutvarkytas, kad kiekvienas miestelėnas gali turėti kokybišką gerą vandenį, lygiai taip pat ir nuotekas. Man tenka dalyvauti toje veikloje, toje plėtroje, inžinerinių tinklų, infrastruktūros plėtroje nuo 2002 metų, kada rajone buvo vykdyti pirmieji SAPARDO lėšomis finansuojami objektai. Tikrai buvo daug žmonių skeptikų, kurie sakė, nereikalingas tas darbas, nereikalingas tas tinklas, nereikalingi tie darbai, mes gyvenam savo šulnį, turim už tvarto išpilam nuotekas ir mes tokį gyvenimo būdą ir toliau tęsim. Tačiau šiuo metu tai yra kardinaliai pasikeitę nuomonės, kardinaliai pasikeitų žmonių pozicija, jie laukia ir dažniausia ir vienas iš priėmimuose ateinančių žmonių klausimų, kada bus pas mus nuotekos, kada bus kokybiškas vanduo, kada mes negersim su geležim, su kitais, su nitratais vandens. Vykdomas Panevėžio miesto ir rajono nuotekų ir vandentiekio tinklų statybos projektas yra suskirstytas į 4 etapus. Jų bendroji vertė siekia beveik 45 milijonus litų. ES Sanglaudos fondas finansuoja 85% šios sumos, Lietuvos Respublikos 10%, Aukštaitijos vandenų 5%. Panevėžio teritorinė ligonių kasa praneša, kad pagaliau vėl pajudėjo laukiančiųjų dantų protezavimo eilė. Spalį kvietimus protezuoti dantis teritorinė ligonių kasa išsiuntė beveik 900 Panevėžio ir 700 Utenos apskričių gyventojams. Tai yra maždaug 600 kvietimų daugiau nei praėjusių metų paskutinį ketvirtį. Galimybė daugiau asmenų gauti dantų protezavimo paslaugą atsirado prieš metus įsigaliojus naujai tvarkai, numatančiai vienodą protezavimo paslaugų išlaidų sumą. Geras dalykas buvo tas, kad buvo pakeista tvarka, kad finansuojama ne iki pilnos funkcijos, kramtymo funkcijos atstatymo, bet tiesiog yra priimtas toks socialiai teisingas sprendimas, kad visiems yra vienodai, tai yra 1157 litai šiuo metu yra skiriama protezų žmogui vienam, kuriam prie eilė, vaikam yra skiriama 3600 litų. Įdomu tai, kad šiais metais, sakysime, padaugėjo šiek tiek vaikučių, kuriem reikia protezuoti dantis. Primenama, kad protezuoti dantis į eilį įrašyti gyventojai gali ir už savo pinigus, dar nesulaukę savo eilės. Žmonės padaro vieną klaidą. Jie protezuojasi už savo lėšas dantis, neatsistoja į eilę. Jie būtinai prieš protezuodamiesi dantis turi stoti į eilę ir tik tada protezuoti už savo lėšas. Nes priešingų atveju, jeigu žmogus susiprotezuoja, ateina pas mus, atsineša ir čekius ir viską ir prašo kompensuoti, o jisai nebuvo stovėjęs eilėje, mes neturime galimybės kompensuoti. Iš viso eilėje dėl dantų protezavimo bei protezavimo išlaidų kompensavimo Panevėžio teritorinės ligonių kasos veiklos zonoje šiuo metu laukia 18,5 tūkstančio asmenų. Metų pradžioje tokių asmenų buvo 1000 daugiau.
Nuo spalio 1 dienos pasikeitė Lietuvos Respublikos statybos įstatymas. Juo suteikiama galimybė greičiau tvarkyti su statyba susijusius dokumentus, supaprastintos kai kurios procedūros. Naujasis įstatymas numato, kad nebelieka draudimo gyventi valstybiniai komisijai neatiduotame įvertinti pastate, tačiau statytojams išlieka prievolė atiduoti vertinti naujai pastatytus ar rekonstruotus pastatus, o naujų daugiabučių gyventojai galės naudotis dar nebaigtų įrengti būstų. Atsisakyta tokių sąvokų šitame įstatyme kaip projektavimo sąlygų sąvadas. Vietoj jų bus išduodamos prisijungimo sąlygos ir specialiai architektūriniai reikalavimai. Šitas sąlygas turės išsiimti jau patys statytojai, nebe taip kaip anksčiau buvo, kad statytojas kreipėsi į mūsų skyrių ir mes išduodam. Mes tiesiog pateikiam prašymą šitom institucijom ir jie atitinkamai atsiunčia mums techninės sąlygas. Nuo šiol pats statytojas turės rūpintis šito klausimu. Pasak architektūros ir urbanistikos skyriaus vedėjo, naujasis statybos įstatymas užkrauna daugiau atsakomybės patiems statytojams. Į musgi kreipsis tik tai dėl specialiųjų architektūrinių reikalavimų, kuriuos mes išdavinėsim, bet irgi statytojas turės pats daugiau domėtis, reiškia, tuo statybos įstatymu, kadangi labai daug klausimų yra permetama tiesiog ant jo galvos, kad jis pats galvotų ir žiūrėtų, kada jis yra reikalingas, kada užtenka ir paprastesnių dalykų, kai projektas tiesiog nereikalingas. Nuo šiol asmenys prašymus išduoti leidimą statyti naują, rekonstruoti ar atnaujinti pastatą, raštu pritarti statinio projektui ir kitus dokumentus turi pateikti atvykę į savivaldybę. O prašymus išduoti statybos užbaigimo aktą, patvirtinti deklaraciją ir pranešimą apie rangovo, pagrindinių statybos sričių vadovo pasamdymą ir kitus dokumentus į valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos prie aplinkos ministerijos Panevėžio skyrių. Visos drauge, šiuo šūkiu Lietuvos moteris pasitinka spalį pasaulinį krūties vėžio žinomumo mėnesį. Ta proga visoje Lietuvoje yra rengiamos fotoportretų akcijos, kuriomis siekiama atkreipti Lietuvos moterų dėmesį į nemažėjančią krūties vėžio statistiką ir paskatinti moteriško solidarumo jausmą. Tai yra informacinė akcija prieš moterų krūties vėžį. Mes tiesiog siekime šviesti moteris, kad jos skatinti, kad jos labiau rūpintų savimi, ir mes vykdome tai, kad nufotografuojame jas, įdedam nuotrauką jų į rėmelį rožinį, tokį, kurį mes turim, ir atiduodam joms, tiesiog prašydamos, kad pasidėtų namuose matomoje vietoj ir nepamirštų nuolatos tikrintis ir tiesiog rūpinti savimi. Iš viso akcijos metu planuojama nufotografuoti daugiau nei 1000 moterų visoje Lietuvoje. O kaip teigia organizatorės, tai padaryti pavyks, kadangi moteris itin aktyviai įsijungia į šią akciją. Iš tikrųjų, tai labai aktyviai, šiaip kiekvienam mieste gal šiek tiek skiriasi, tačiau Klaipėda, Kaunas, Šiauliai tai tikrai labai aktyviai dalyvavo ir iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad sulaukiam tokio dėmesio, nes kai kuriuose miestuose tiesiog panelės irgi komentuodavo, jog šiaip žmonės nelabai dalyvauti linkę tokiuose akcijose. Tačiau labai geri atsiliepimai, pastebėjimai, kad tikrai labai aktyvios moteris. Visos moteris labai taip nori ir, sakyčiau, pozityviai žiūri šitą akciją, mūsų eina fotografuotis, tik tiek, kad jau toms gal virš 40 tai yra labiau aktualiau, jos jau šitą žinią mūsų nešamą supranta ne tik kaip fotografavimąsi, bet kaip tiesiog tikrai, kad reikia savimi rūpintis ir, gal tiesiog ta žinia joms labiau yra tiesiog suprantama pagal amžių. Fotoportretų akcijoje prieš krūties vėžį sudalyvavusios panevėžietės tvirtino, kad tokios iniciatyvos skatina kuo dažniau pasirūpinti savo sveikata. Kad žmonės daugiau žinotų ir moteris rūpintųsi savimi. Tiesiog, manau, yra daug neturtingų ir negalinčių savim pasirūpinti, sakykime, mažai žino šitos informacijos. Kad skatintų žmonės dažniau pas gydytojus apsilankyti. Krūties vėžys daugiausiai moterų gyvybių nusinešanti onkologinė liga. Kasmet Lietuvoje nustatoma per 1300 naujų atvejų, tačiau laiku diagnozavus, ne 90% 1-2 stadijos krūties vėžio atvejų gali būti išgydomi.
Mėly panevėžiečiai, spalio 29 dieną penktadienį 18 val. Dainų autorius ir atlikėjas Sigitas Stankūnas kviečia į penktadienio muzikinį vakarą į vėlines su chrizantemomis. Maloniai jūsų laukiame galerijoje Menų namai Ramygalos gatvėje 30. Bilietus galima įsigyti galerijoje nuo 16 iki 19 valandos. Telefonas pasiteirauti 43 1303 arba 86 87 22 012.